Artėjant kovo 8-ai tarptautiniai moterų solidarumo dienai, jau 8-ąjį kartą startavo Šiaulių apskrities televizijos organizuojami moters saulės rinkimai. Jau išrinktos 9 kandidatės, veiklios atsidavusios moteris iš visos Šiaulių apskrities. Viena jų kovo 8-osios vakarą bus papuošta išskirtiniais specialiai šio renginio nugalėtojai pagamintais tikrų perlų karoliais ir taps 2015-ųjų moterimis saulė. Apie kelią nuo idėjos iki renginio įgyvendinimo pasakoja jo pradininkas Justinas Sartauskas. Iš tikrųjų, tuo projektą imtis padrasino mus Moterų inovacijų centras, kuris kartu su Šiaulių apskrities televizija bendrai kūrėme, galvojome, kaip iš gražios idėjos atiduoti pagarbą moterims, kurios rūpinasi ne tik savo šeima, ne tik tai gerai dirba darbe, bet labai yra aktyvios bendruomenėse. Tai yra tos, kurios savo laisvalaikį, savo žinią, savo gerumą skiria šokiui, dainai, muzikai, atjautai, filantropijai. Tai tikrai tokių moterų visur yra ir mūsų šis projektas iš tos idėjos ir gimė. Pirmiausia, norėjosi startuoti Šiaulių mieste ir jeigu pasiteisins, tuomet eiti į apskrities savivaldybės. Ir džiugu, kad šitas projektas 8 kartą jau startuoja ir manau, kad jis turės tęstinumą ir ateityje. Justinas Sartauskas sako, kad toks renginys neturi analogų mūsų šalyje. Pirmiausiai dėl to, kad balsuoti už savo favoritę galima keliais būdais. Trumposiomis SMS žinutėmis tiesiogiai renginio metu savo žodį taip pat tarė ir kompetentinga vertinimo komisija. Be to, tai ypač visuomeniškas renginys kiekvienų metų kovo 8-ąją į Saulės koncertų salę sutraukiantis kelis šimtus žiūrovų. Kandidatės būna labai skirtingos ir visos žavi savo veiklumu bei atsidavimu. Na, tikrai visose 7 renginiuose buvau ir matau. Aš tikrai džiaugiuosi, kad Šiaulių televizija išlaiko patį pirminį sumanymą, kad atrinkinėtų metų šiaulietę, metų apskrities saulę. Ne komisija, bet būtų aktyvus patys ir bendruomenės nariai. Tai yra, kad balsavimas susideda iš komisijos sprendimo, iš vietoje, kai susirenka į finalinį renginį ir taip pat balsavimas SMS žinutėmis. Tai leidžia tam tikrą prasme vienoje dalyje būti aktyviom pačiom pretendentiem, kalbėti, rasti savo fanų, kurios ją palaikys. Komisijai, kuri atsakingai renka, dažniausiai jau vertina tai, kiek žino, kiek toje srityje patys yra kompetentingi. Na, o jau finaliniam renginyje, tai be abejo žiūrovų simpatijos ima viršų ir galutinis rezultatas dažniausiai šiek tiek būna ir netikėtas. Pagrindinį prizą prabangius perlų karolius jau ne vienerius metus teigia juvelyrikos namai Premier. Svarbiausias jų akcentas – simbolinė saulė. Prizo steigėjai ilgai galvojo apie šių karolių simboliką ir dizainą. Jo, tol kol nusistovėjo ta tvarka ir supratom, kad tai ne vienadienis ir ne vienkartinis yra renginys, tai kol mes supratom, kad dėka Šiaulių visuomenininkų žmonių, kurie inicijuoja tą renginį, supratom, kad jisai ne vienadienis, tai mes prisirišom prie vienos komplektacijos. Bet iš pradžių, man atrodo, antrais metais mes buvom padarę biškutį kitokią modelį. Bet mes grįžom prie to pirmo, prie to saulės ir dabar ir jos nekintantis yra vienodas visada. Naudojam perlus, auksą, sidabrą, emalį. Mes esam būtent vat, iš tos srities žmonių, kurie nesam abejingi viskam, kas vyksta Šiauliuose. Ir štai džiaugiamės, kad mus surado pats tas renginys ir sudėkė mums tokią garbę, kad mes galim jau 8 metai puošti pačią kilniausią tų metų išrinktą moterį ir būtent puošiam perlais, perlų vėriniu, kaip moteriškumo simboliu. Ir saulė, kadangi simbolizuoja Šiaulių miestą, tai va tokia kompozicija labai atspindinti mūsų Šiaulių
dvasia ir naudojam visą laiką tą jau kaip simbolio, tapo kaip tradicija. Tai va, džiaugiamės, kad dalyvaujam tame visame procese. Paklaustas, kodėl kasmet steigia pagrindinį prizą, juvelyrikos namų direktorius neslepia. Pagrindinė priežastis – pagarba atsidavusiams mūsų krašto moterims. Visada stengiuosi galvoti ir mąstyti truputį aukščiau negu žemės lygį. Tai, kaip žinom, mes visi iš savo gyvenimo patirties, kad kiek yra padaryta gerų darbų moters rankom ir jų proto ir širdim, tai nežinau, koks gali būti žmogus, kuris turėdamas galimybę nusisuktų ir nepadėtų, neparemtų to renginio ir būtų nuošaly ir stebėtų ir mėgautis tuo reginiu, o iš tikrųjų neturėtų širdies prie to prisidėti. Tai va, sakykim, pagarba moteriai galbūt didžiausias yra tas aspektas, dėl ko mes tą darom kiekvienais metais. Savo įspūdžiais ir išgyvenimais dalinosi ir pirmoji moteris Saulė. 2009-aisiais už atsidavimą vaikams ir menui nominuota vaikų šokių kolektyvo vadovė Adelė Gružienė. Jis sako, kad ši nominacija labai malonus darbo ir pastangų įvertinimas. Darbo valandų neskaičiuojanti moteris iki šiol kasmet stebi moters Saulės rinkimus ir visoms kandidatėms linki sėkmės. Aš labai džiaugiuosi šiuo gražiu tokiu sumanimu. Tai labai mielas ir malonus darbo įvertinimas. Ypač tokiem tyliai dirbantiem žmonėm, eiliniam, ne politikam, ne verslininkam. Delegavo mane, aišku, šokėjų tėveliai, kurie geriausiai galbūt supranta šitą darbo sferą, nes jin tokia gana sudėtinga. Dirbti su vaikais yra sunku, o šokio srityje dar sudėtingiau yra daugybė niuansų. Ir tik tėveliai tą supranta ir mato, o eilinis žiūrovas to nemato visiškai mūsų darbo. Ir džiaugiuosi tokiu renginiu, džiaugiuosi, kad jis toliau vyksta, džiaugiuosi, kad moterys yra pagerbiamos dar tokią gražią dieną. Tiesiog ir esu labai dėkinga organizatoriam už šį renginį. Aš tikrai galiu pasakyti, kad kai jau nominuojama, atrandama ir aura kažkokia, kad būtent šį kartą tam tikros veiklos moteriai būtent sutapo, kad šiemet tokia išrinkta. Tai kaip prisimenu, pirmoji nominuota Adelė Gružienė, tai buvo sakoma, kad pagerbti yra tautiniai šokiai. Moteris Saulė 2015 nominančių sąrašą rasite Šiaulių televizijos interneto tinklalapyje www.stv.lt. Palaikyti kandidates galite siųsdami trumpąją SMS žinutę.